Ko išspręsti vienintelis klausimas, kaip mes su juo atrodysim. Ir taip sugrįžom į pirmąjį dizainą. Na, lipdukai atrodo labai įdomiai. Pažiūrėkit, kaip žiauriai motus atrodo juodas. Atvykom į Kartlandą ir dabar pradėsim visą fotoshootingą. Na ką, draugai, grįžtam prie Stunt Supermoto motociklo. Reikia pabaigti šį projektėlį. Apkatkė buvo padaryta. Aš jį lauke prabirbinau vieną moto valandą. Jis jau reikėjo pakeisti tepalą. Aš tai ir padariau. Pyliau visiškai naują šviežią tepalėlį. Dar pasikrapčiau prie tokių reikalų, kad nujuodinau priekinės šakes. Uždėjau Supermo Fulls oranžinę kojelę. Pasikeičiau visus stabdžių skysčius. Ir dabar liko išspręsti vienintelis klausimas. Tai yra 2024 metų sezonas, kaip mes su juo atrodys. Mes su Dovidu nusprendėm taip, kad dėsim juodas plasmasės ir šį kartą dizainas bus šiek tiek tamsesnis. Naujų juodų plasmasių nepirkom. Žiūrėkit, ką susiradau. Praeitų metų plasmasės su visu tuo geltonu ryškiu dizainu. Aš tas plasmasės nusiemiau, lipdukų nieko nenuklėjavau, bet po tais gražiais lipdukais yra juodos plasmasės, kurių mums šį kartą reikia. Tai žodžiu, dabar reikia sukeisti šitą motociklą į plasmasės. Iš oranžinių ir mėlynų eisim į juodas. Tada pabandysim nuklijuoti tas storas grafikas. Motokrosiniai lipdukai gan sunkiai nusiklijuoja, iš tikrųjų ten yra labai labai stiprus klijai, tai pasižiūrėsim, kaip čia seksis viską sutvarkyti. Ir dabar net šiek tiek biškai įdomu sudėti atgal tas plasmasės ir pažiūrėti, kaip motas atrodys su senuoju dizainu. Einam dirbti ir pamatysim. Taip sugrįžom į pirmąjį dizainą. Visai įdomiai atrodo tas motociklas, nes kai buvo šitas plasmasis uždėtos, šakės nebuvo juodos, čia bakas tada dar buvo geltonas be dangtelių. Visai nieko iš tikrųjų žiūrisi. Smagu, kai turi plasmasių ir gali jas pasikeisti, vat ir motas iš karto kiek pasikeičia. Tai žodžiu, planelis dabar toks. Užsakytas buvo ir priekinis juodas sparnas nuo supermoto, nes šitas buvo krosinis pjautas. Tada sulauksim grafikų, nuklijuosim visą šitą reikalą. Ir tada jau klijuosim naują. Dar savaitėlį laiko, laukiam daliau ir tęsim darbus. Nu ką, draugai, praėjo dar vieną savaitėlę ir vėl esame garaže. Šiandien esu labai excited, nes pagaliau gavome dizainą. Jis yra atsiūstas ir yra šitoje dėžutėje. Taip pat motoshop'e nusipirkau filtriuko, aišku, ateičiai, nes tepaliuką reiks keisti. Supermotinį priekinį juodą sparną. Ir pagaliau šiandien šitą motį galima nuimti visas šitas senas grafikas. Uždėti tą naują priekinį supermotinį sparną ir klijuoti naujas grafikas. Aš jas jau mačiau. Atrodo labai nice. Manau, patiks ir jum. Daug kas sakė, kad jau nebepatinka tas oranžinis mėlynas kombo. Šitas bus visiškai kitoks. Motas vėl atrodys labai įdomiai ir smagu padaryti kažką naujo. Taip pat motoshop'e dar neatsispyriau ir nusipirkau visiškai naujus gripsus. Dabartiniai dar nėra keuri, bet man patinka, kai uždedi naujus gripsiukus, labai prideda vaizdo. Motas atrodo vėl kaip naujas ir smagu startuoti naujame sezone fresh. Tai ką, einam nuklijuosim dabar visas tas geltonas grafikas. Biškį čia viskas lupasi, žinant motokrosinius lipdukus, jie turi labai stiprius klijus ir čia juos visur palieka. Dabar pabandysim juos nuvalyti. Yra trys būdai, kaip tai padaryti. Pasiėmė seną lipduką ir čia pabiškį pasibandai taip atklijuotos klijus. Kai kuriais atvejais tai suveikia. Dar vienas būdas yra naudoti brake cleanerį. Stabdžių valiklis irgi neretai padeda. Ir Dovidas sakė, kad galima pabandyti su benzinu. Sako, benzinas gerai ima. Aš žinau, kad brake cleaneris irgi ne visais atvejais padeda. Tai gal pabandysim šį kartą su benzu. Labai senai dirbau, nelabai noriu. Bet reikia viską atsivalyti ir padaryti švariai. Atvalyti, priekinis sparnas uždėtas. Pažiūrėkit, kaip žiauriai motas atrodo juodas. Eina, savo visada labai įspūdinga atrodo. Tiesa, plasmasės po brake cleanerio ir benzino nėra labai patenkintos, šiek tiek pasidarė matinės. Vis tiek klijuosis lipdukas, bet atrodo tai insane. Gal pabandom tą tiktokinį bairį padaryti, kur ten meti lipdukus ir viskas užsiklijuoja. Ne.
Jaunimas realybė nėra tokia, kaip tik tokia parodyta, dėl visko reikia sunkiai dirbti. Užklėjimas dabar irgi truks kokias 3-4 valandas, bet manau pasidarys viskas ir bus ledas. Aš labai noriu jum kaip nors įdomiai padaryti naujo dizaino pateikimą, tai irgi pagalvosiu, gal įdarbinsim domuką ir padarys gero kontento. Aišku, reikės ir gražių nuotraukų. Tai dar pasidžiaugiam juodu motociklu ir einam klijuoti. Taip, tai galime išsipakoti dabar lipdukus. Aišku, vėl viską padarau juodą ir baltą. Žiūrim iki galo, kad pamatytume rezultatą. Opa. Na, lipdukai atrodo labai įdomiai. Šiek tiek išduosiu, jie yra ir chrominiai, ir blizgantis. Labai įdomu, kaip atrodys ant motociklo. Bandom klijuoti. Atliktas paskutinis darbas. Viskas, visas sąrašas yra užpildytas. Ir motociklas jau yra paruoštas. Lipdukai suklijuoti, uždėjau ir naujus gripsiukus. Viskas dabar atrodo super. Esu iš tikrųjų labai patenkintas visais atliktais darbais. Viskas praėjo lyg ir sklandžiai, dabar aišku reikia važiuoti ir testuoti tą motociklą. Manau bus ledas, jokių varžtų neliko. Naujos spalvytės irgi labai įdomiai atrodo. Norėjau pasakyti labai didžiulį ačiū Dovidui Karkai ir Riding Style'ui, kad rūpinasi mano motociklo išvaizda. Kiekvienas motociklo dizainas iš tikrųjų buvo išskirtinis ir įdomus. Ir jeigu kas nors norit pasidaryti gražų dizainą savo krosnių motociklui, ant storo, stipraus, gero lipduko, kreipkitės pas Dovidėlį, tikrai pagelbės. Dabar reikia sugalvoti, kaip jums padaryti įdomų revylą. Kaip ir minėjau, reikia pasimti DP Productions, reikia pasimti Armandą ir varysim sušiutinti viską. Tai panašu, kad prie šito motociklo darbai baigti. Manau, ateinantis sezonas bus labai sick. Smagu krapštytis garaže, bet pasivargsta ir jau labai labai norisi raidinti. Nu ką, draugai, išaušo didžioji diena. Šiandien jau su motociklu keliaujame per Vilnių ir važiuojame į Kartlandą. Kartlandas mus įsileido padaryti fotoshootą, susifilmuoti video. Panašu, kad viduje galėsim ir paraidinti. Manau, su Hebryte pagausim labai gerų šotų. Svarbiausia, bus labai geras laikas kartu. Ir pagaliau pristatysime jums naują dizainą. Atvykom į Kartlandą ir dabar pradėsim visą fotoshootingą. Motas jau irgi yra įvarytas, Hebra skautinasi vietą. Įdomu bus paraidint labai, kai senai raidintasi, bus reikalų. Bet tikiuosi viskas bus gerai. Visi pokemonai surinkti. Pokemonai. Arvandai, domai. Let's go.
Na ką, draugai, žiemos sezono finalinis video įvyko. Labai nuostabiai praleidome laiką Kartlande. Ačiū labai jiems, kad mus išsileido. Turėjome 2 valandėlės ir turėjome greit suktis, kad galėtume viską spėti susišiūtint. Tai šaunuoliai Armandus ir Domas labai profesionaliai padirbėjo. Aš stengiausi ir gerai suraidinti. Motas atlaikė puikiai ir po visų žiemos sezono darbų veikė puikiai. Tai va, motociklo naujas dizainas atskleistas. Kaip matote, jisai yra tamsesnis, bet tuo pačiu ir turi įdomių spalvų. Atrodo visiškai kitaip negu praeitais metais, bet man ta juoda spalva patinka, gan solidi. Įdomiai dera prie juodos aprangos, bet užsidėjau baltą šalmą, baltas pirštinės. Tokie akcenčiukai visai įdomiai veikia. Na, o dabar, kadangi Lietuvoje dar yra žiemutė, tai mūsų planas keltis vėl į Ispaniją kaip praeitais metais. Susirenka motociklus, viskas yra rebildinta ir paruošta ir važiuojam vėl mėnesį laiko į Ispaniją, ten treniruosimės, pasimsim ir dviračius, galėsim būti aktyvus, padaryti įdomių video jum ir treniruosimės, kad būtume pasiruošę kito sezono iššūkiams, kito sezono pasirodymams ir įdomiems projektams. Kitas sezonas irgi nusimato šaunus, Ispanijoje reikės daug pasėdėti prie kompiuterių, nes labai norime atlikti kuo daugiau pasirodymų užsienyje, pademonstruoti savo triukus, norime daryti įdomius projektus. Atsiranda visokių įdomių partnerių iš kitų Europos šalių, todėl galvoju šį vlogą pradėti daryti anglų kalba. Žinau, kad jūs lietuviukai puikiai mokate anglų kalbą ir ant manęs nesupyksit, bet reikia judėti toliau, kol jauni turim dar kalnus nuversti. Tai kadangi šitas video išeina per kalėdas, tai sveikinu labai visus su kalėdomis, jaukių ir gražių švenčių, gražiai pabūkite su savo šeimomis, gražiai sutikite naujuosius metus, linkiu, kad ateinantis sezonas visiems būtų smagus, patirtumėte kuo geriausių emocijų ir nuotykių, kas važinėjate motociklais, linkiu kito sezono saugaus. Tai būtinai palikite komentarą, ką galvojate apie naują motociklo dizainą, paspauskite thumbs up, tai dabar sekantis reikalai Ispanija, tada vasarį grįžę pabaigsim jau ir su krosinukų motociklu. Galėsime pasikrapštyti taip pat ir prie mano Kawasaki motociklo, nes labai daug čia kam įdomu, kuris yra. Ir va, tai kaip visada yra reikalų, yra judesio, judami prieki. Ačiū, kad žiūrėjote šitą video. Susitiksim kitam.